Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Žalia rodiklė. Sveiki Žinių radijo klausytojai, prie mikrofono žurnalistas Vitoldas Milius. Jūs klausote Žinių radijo laidos Žalia rodiklė. Nors karantinas Lietuvoje dar neatšauktas, bet sušvelnintos taisyklės jau leidžia judėti laisviau. Pokytis jaučiasi miestų gatvėse ir užmiesčio keliuose. Tolimesnių kelionių automobiliais vis dar privalome atsisakyti, bet dabar turime galimybę daugiau keliauti Lietuvoje. Pasirodo, ir mūsų šalyje yra daugybė dar nematytų vietų, įdomių pramogų ir nuostabių kelių. Kaip suplanuoti vienos dienos kelionės maršrutą ir ką svarbu pasiimti su savimi, kalbėsime su keliautoja po Lietuvą, tinklaraščio Check-in Lietuva, Check-in Lithuania, autorė Diana Gadeikytė Jakutienė. Labą dieną, Diana. Sveiki visi. Tai ir pakalbėkim, kadangi iš tikrųjų jau praėjusiais metais taip nutiko, kad daugelis žmonių bent taip teigia, kad atrado Lietuvą, lietuvių, kurie atrado Lietuvą, nes mes visi daugybę metų iš eilės bėgom kažkur, lėkėm ir turbūt nematėm tai, kas yra mums visiškai, kaip mano močiutė sakydavo, panosiai. Taip. Tai, na, iš tiesų, jau turbūt keleri metai tu keliauji ir rašai tinklaraštį. Taip. Rašai tinklaraštį. Ir tas tinklaraštis yra prieinamas visiems. Ten galima rasti turbūt visko. Ir kur važiuoti, ir kaip pasiruošti. Ir aš tikrai matau tame didžiulę prasmę, nes na, ne visiems yra suprantama, kiek kilometrų per vieną dieną galima nuvažiuoti, kiek kažkokių objektų įdomių galima aplankyti ir turbūt na, nemažai dalykų galima rasti tame tinklaraštyje. Bet šiandien laidos metu turbūt nežiūrėsime tinklaraštį. Ne. Papasakokim ką nors klausytojams, galbūt net šį savaitgalį, kadangi oras visai neblogas, kažkas nuspręs pasinaudoti tavo patarimais ir pamatyti kažką įdomaus. Tai tiesiog papasakok truputį, kaip gimė ta idėja, kaip kas na, tą aistrą keliauti sužadino, kodėl, na, kodėl pradėjai važiuoti Lietuvoje, nes kai pradėjai, dar galima buvo važiuoti ir kitur. Tikrai galima buvo drąsiai važiuoti, nes keliauti po Lietuvą pradėjau prieš 7, gal 8 metus. Tinklaraščiui mano dabar jau prasideda, kaip aš sakau, 6 vasaros sezonas, tai realiai pilnus 5 sezonus aš jau įrašau. Keliauti pradėjau tiesiog dėl to, kad aš norėjau keliauti. Į užsienį neprikeliausi kiekvieną savaitgalį, o po Lietuvą gali keliauti nors ir savaitgalį, ir šeštadienį, ir sekmadienį, jeigu tik tais turi noro, laiko ir galimybių. Tai vat, kadangi labai norėjau judėti, galvojau, tai ko aš turiu laukti tų atostogų, kada išvažiuosiu į užsienį, galima savaitgalį važiuoti. Na tai vat, nuo to viskas ir prasidėjo, porą metų šiaip keliavau, po to supratau, kad labai noriu dalintis tą visą informaciją, ką aš pamatau, padėti žmonėm, kitiem atrasti tai, ką aš atrandu gražaus Lietuvoje ir tada atsirado jau tas ir mano tinklaraštis. Tai dabar jau jame yra apie 150, jau virš 150 įrašų įvairių ir atskirų objektų aprašymų ir maršrutų sudėliotų, kaip galima per vieną dieną, kur nuvažiuoti, ką pamatyti. Na tai vat ir visas šitas lobis, turtas, jisai guli, yra visiems prieinamas, visi gali nemokamai, kada nori jį pažiūrėti, paskaityti. Daug kur yra koordinatės nurodytos nu, tų objektų ir tų vietų lankyti, nu, tai labai kažkaip tikiuosi, kad padedu žmonėm atrasti Lietuvą. Aha, gerai. Tai aš esu kvietęs keletą žmonių į šią laidą ir mes kalbėjom irgi, kadangi laida šiek tiek apie važiavimą, vairuotojus, vairavimą, kalbėjom kaip keliauti visureigiais, na, taip sakant, lendant truputėlį giliau ir sunkiau, kalbėjom kaip keliauti kemperiais, tai vėlgi pakankamai specifinis, nu, tavo, reiškia, kelionės yra turbūt tinkamos visiškai visiems, tai yra tokį automobilį, kokį turi, tokį ir važiuoji, taip? Taip, turiu
paprastą, lengvą automobilį, lengvai važiuoju normaliais keliais, na, kartais tenka pavažiuoti šiek tiek įvairiais žvyrkeliais, bet tai ne pats didžiausia dalis važiavimo, tai bet kas gali paskaitęs mano tinklaraštį pasiekti tas vietas, kurias aš aprašiau, be jokių problemų. Na, aišku, reikia turėti tik tai savo automobilį. Tai taip, tu keliavom su šeima, tai vėlgi turi būti toks komfortas ir dažniausiai tai aš propaguoju ir mėgstu vienos dienos kelionės. Tai yra, kad startuojam iš ryto, o baigiam vakare, nes, nu, ilgesniam savaitgaliam irgi išvažiuojam, bet čia, nu, nenutinka kiekvieną kartą. Taip, tai vat tos kelionės tokios, bet kas gali po vienas važiuoti, gali pora važiuoti, gali su visa šeima važiuoti į tas tokias vat kelionės. Tai gerai, tai ir kalbėkim tada apie vienos dienos kelionės, nes man atrodo, jos yra labiausiai prieinamos, nes reikia tik tai automobilio, geros nuotaikos ir žinot, kur važiuoti. O kai, na, jau reikia nakvynę, tai atsiranda šiek tiek kažkokių papildomų niuansų. Gerai, tai kaip įsivaizduot Lietuvą, kokio dydžio turbūt visi įsivaizduoja, nu, visi žino puikiai, kad nuo Vilniaus ten iki Palangos 300 su trupučiu, tai reiškia, kad toliausiai, nu, kažkokie 600 kilometrų, ne, kažkoks, ar kokį tai ratą daryt. Kiek tau, kaip, na, sakykim, nebūtinai iš lenktynių pasaulio žmogui ar dar iš kažkur, reiškia, normaliam važiuotojui, ne kažkokiam kankinimui, bet kiek kilometrų yra pakankamai komfortiška daryti per tą vieną dieną, tam, kad dar ir kažką pamatyti, ne vien važiuoti? Šiaip, jeigu jau tikrai noriu, tarkim, to vairavimo, kad būtų sąlyginai mažiau, tai aš žiūriu taip apie, kadangi Vilniuje gyvenam, na, tai žiūriu apie 150 kilometrų, kad tolimiausias mano lankytinas objektas būtų apie 150. Bet tikrai tai, nu, nebūtinai apsiriboju tuo, esu nuvažiavus ir 200, ir 250 į vieną pusę, kaip sakant, ir po to grįžus. Tai čia nuo pasiryžimo to, nu, ir to noro ilgiau pavairuoti viskas priklauso. Nu, taip, šiaip, vieną pusę 200 iš ten 50, tai vis tiek kokius 600 privažiuoti. Tai jeigu norisi trumpesnės ir kad greičiau, kaip sakant, arba norisi ilgiau pabūti tam tikrose objektuose, nes tada jeigu ilgesnis kelias vadinasi ir norėsi grįžti, vadinasi objektų arba mažiau turi aplankyti, arba tada turi trumpesnį laiką prie jų praleisti. Tai vat čia tokie tie niuansai, viskas priklauso nuo asmeninio noro ir nusiteikimo, būtent kaip čia norisi keliauti. Bet šiaip maždaug vat 150 kilometrų, taip jau, kad tolimiausias taškas, taip jau kaip planuoju. Gerai, ir kaip tu planuoji, kaip planuoji, kada turi išvažiuoti, ar visgi stengiasi tą šviesų dienos metą išnaudoti kažkaip pilnai ten, išvažiuoti kuo anksčiau, ir ar visgi nesikankini? Aš tai, kadangi mėgstu anksti keltis, tai aš mėgstu anksti išvažiuoti, bet šiaip tai visada visiems rekomenduoju nesikankinti. Šiaip iš principo tikrai žiūrėti pagal savo pomėgį, pagal savo nuotaiką ir pajėgumus. Ir jeigu ypač su šeima ar su mažesniais vaikais, tai tos ilgos labai kelionės ir ten ilgi tarpai tarp objektų irgi vargins tada ir gali būti ir patiem tėvam tada jau netaip smagu. Tai planuojant, bet kokiu atveju tada reikia atsižvelgti, pirmas dalykas, tai žinoma, į kilometražą. Bet šiaip, jeigu vat, patarti kaip, arba na, papasakot galiu, kaip aš planuojasi tą vat, vienos dienos kelionę, tai sakyčiau, gal išskirčiau tokius, na, tris tokius pagrindinius dalykus. Tai visų pirma, reikia pasižiūrėti, kokį regioną norisi nuvažiuoti, na, tai tarkim, vat, atsižvelgiant, nu, pavyzdžiui, 150 kilometrų atstumu, ko mes galim pasiekti. Kas čia dabar nuo Vilniaus 150 galvoju? Nu, tai jau čia ir Kaunas, ir už Kauno, ir jau link Kėdainių, jeigu taip žiūrėti, nu, tai plus minus, čia žiūrint, į kurią pusę pasižiūrėti. Nu, taip, zarasai, į Biržus jau nebenuvažiuosi, bet jo, tai vat, tai pasižiūri tą regioną, tada pasigalvoti ir pasinaršyti internete, kas tame regione yra įdomaus, nu, ir kas tavo asmeniškai patiktų. Šiaip šiuo metu labai daug yra įvairios informacijos internete apie lankytinas vietas, ypač
Va dabar, kai jos tos kelionės po Lietuvą aktualios, tai ir portalos yra kelionių rubrikos, ir ten regioniniai nacionaliniai parkai turi savo atsinaujinę svetainę su daug informacijos, yra interaktyvų žemėlapiai su nurodytom vietom. Nu ir mano tinklaraštis yra, irgi jame galima pasižiūrėti. Tikrai nėra šiuo metu labai sudėtinga susirasti, vat, ką tokio pasižiūrėti. Rekomenduočiau, galvojant apie dienos kelionę, pasirinkti kokius, na, 4-5 gal objektus. Netgi. Nu, bet čia maksimum. 5 tai jau tikrai maksimum, nes nu ilgiau, tai jau tada tikrai tada, nu, viskas įmanoma, bet tada išilgėja jau pati kelionė ir ten gali 7 kėlės, 9 tik tai grįžti. Nu, bet taip, 3-4-5. Nu, aš dažniausiai mėgstu... Gal čia tai ir nieko čia baisaus. Jo, aš pati asmeniškai dažniausiai mėgstu 4-5 pasižiūrėti. Jeigu tai, nu, įmanoma pasižiūrėti ir lokaciją jie išsidėsto. Tai vadinasi, taip antras dalykas, tas vietas, susirasti koordinatės tų objektų, kas irgi šiuo metu labai yra nesudėtinga, nes daug yra aprašų, daug yra ir žemėlapių ir su koordinatėm. Na ir tada jau aš pati tai einu į Google žemėlapį, susidedu tos taškus, tas koordinatės, pasižiūriu, aišku, atstumus kokie iki tų vietų ir kiek bendroj sumoj gausis tų kilometrų. Ir iš principo maršrutas kaip ir jau ir kaip ir paruoštas. Dar vienas dalykas, kas svarbu, tai pasirinkus tos vietas lankytinas, jas taip susidėlioti, kad jos iš eilės gražiai pakeliu eitų viena paskui kitą. Kad nereikėtų blaškytis, iš pradžių nuvažiuoju vieną galą regioną, tada į kitą galą, tada vėl grįžtų į priešingą, nes nu, tiesiog tam, kad taupyt laiką ir gražiai tos kilometrus. Tai žemėlapinis bendras jo. Susigaudimas turbūt irgi yra svarbus, kad ne. Taip. O naudoji, ką naudojate ir toliau, kaip navigacinė priemonė naudoji telefoną tik tai, ar kažką dabar dar? Dabar jau Google Maps'us. Kažkada seniai dar, vat, kai startavau, supratau, kad nu, jau kaip ir netais popieriniais jau per sudėtinga buvo tos navigacinės tokie prietaisiukai. Jo, tai dar vienus metus turėjau, po to pradėjo gerėti tie Google Maps'ai vadinamieji, tai tada jau jie labai buvo patogu viskas ir iki šiol pagrindinė navigacinė sistema pas mane tai yra šita, taip. Tai reiškia, ką, na, vėl ten pasikartojam, renkamės regioną, renkamės lankytinas vietas, jų kokias 5 ar kažkas panašaus, na, aišku, jeigu žmonės vaikšto dabar populiaru pažintiniai takai, tai pažintinį taką turbūt irgi reikia jau pasižiūrėti, kiek laiko užims praeiti. Taip, nes, nu, ten, jeigu gali būt, kad tik vieną taką ir praeisi, nes taip, ir visa diena. Tai ten jau nebeaplankysi daugiau nieko, bet kartais tai ir visai gerai užtenka ten ir aktyvaus, sakykim, tokio padirbėjimo ir akis yra kur paganyti. Na ir ką, ir visa tai tiesiog dedam į elementariai telefoniai, planą į žemėlapį ir matom panašiai, gi viską ten rodo ir kiek užtruksi panašiai ir kiek kilometrų bus. Taip. Ir, gerai, ką na, dar jeigu ką, tai jeigu tingisi tą daryti ar nesinori, tai nu, aš savo tinklaraštį turiu ir atskirus, va, taip ir minėjau, tiesiog. Maršrutus, taip, tai tiesiog galima pasižiūrėti, tada tai reikia jau viską aplankyti susivedus koordinatės. Nu, toks palengvinimas. Nu taip, tai dabar iš tikrųjų ir kitiems reiškia, kas nori važiuoti šiek tiek ekstremaliau, nu, net nevadinčiau ekstremaliau, bet truputėlį galbūt su specializuota šiek tiek specializuotais automobiliais, tai reiškia bent jau 4 varomais ratais ir šiek tiek aukštesnė prošvaisa, tai irgi mačiau, kad yra maršrutų, yra ir mokamų, ir nemokamų visokių patarimų, iš tikrųjų, na, kaip sakyt, suklestėjo bent jau informacijos prasme, taip. Man atrodo, šitų kelionių patarimai ir vėlgi, ir dabar ir toliau aš žiūriu, kad nemažai šalių yra visgi, na, užsidarę arba ten teigia kažką, nes nu, mano kolegos va, vokiečiai, aš su jais daug dirbu, nu, vėl ten vietoj to, kad būtų lengviau, atlaisvintų kažką, sakykim, tai jie kaip tik ten dar vos nekomendanto valandą įsivedė, tai, nu, tai reiškia, kad keliauti kažkur tai užsienį išties dar nelabai. Lietuva turbūt ir šiais metais, ir šią vasarą bus, na, turbūt pilna įvairiausių važiuotojų. Taip, taip. Gerai, ką dar pasiėmė? Na, sakykim, va toks paprastasis automobilis, tebūnie apygeris ir kas ten gali nutikti, ką pasiėmė, kad saugiai jaustumės?
saugumo šiaip Lietuvoje ir su savo automobiliu aš šiaip visada saugiai pakankamai jaučiuosi ir kadangi važiuojam normaliais keliais, tai nei labai tikiuosi kur nors įklimti, kad reikėtų traukti, nei nieko, bet vienas yra dalykas, kurį tikrai kelionės visada imu, tai va tas mano mobilus aparatas, mobilus telefonas, dėl to, kad jau kaip aš sakau, galima be pavalgymo, be maisto, be dar kažkokių tai dalykų, bet va be telefono tai niekaip, nes ten yra ir navigacija, ir maršrutas sudėtas, ir fotokamera, ir videokamera, ir galų gale tas pats naršyklė, kur jeigu nori pasiskaityti daugiau vietoje apie tam objektą, kurį žiūri, tai irgi yra labai patogu, ypač su vaikais, kai būni, tai papildomas informacijos rasti, nes nu, neatsiminsi visko, ką prieš tai skaičiai darant maršrutą, tai irgi, vat, irgi, ir viskas, vat, tam vienam prietaise, tai, vat, jisai, tai toks, vat, nepamainomas dalykas. Gerai būtų, kad neišsikrautų, nes tada pamesi visą savo žinojimą. Kelionė su, vat, jeigu išeini į žygį, tada tai, bet, vat, kai keliauji su automobiliu, dar tas privalumas, kad yra laidelis, kurį jungi į automobilį ir tavo telefonas nuolat kraunasi nuo automobilio, tai čia tas... Tas yra labai patogu. O kaip sprendi vis tiek visą dieną iš ryto išvažiavai, vakare tik tai grįši, kaip sprendi šiais, na, sakykime, karantininiais laikais, kai ne viskas dirba, vis tiek važiuoji su vaikais, reikia kažką pavalgyti, kažkur gerti, ką darai, vežiesi su savim, ar lygiai taip pat telefone žiūri, googlini, kur ką nuveikti to klausimu? Aš tai kadangi labiau esam tokia šeima, kuri mėgsta daugiau pamatyti, o ne tiesiog vat, nu, sėdėti ilgai kažkokioj... Nemėgstat pavalgyti? Pavalgyti mėgstam, bet mėgstam daugiau pamatyti. Tai realiai iš tikrųjų dažnai tiesiog užkandžiai visokie eina į trasą, į kuprinę ir su mumis ir kokioje nors gražioje vietoje. Dažnai daug smagiau netgi yra pavalgyti, negu kad nu, ten kokioj degaliniai, kur pro šalį važiuoji ir reikia kurą užsipilti. Tai visada užkandžių yra, o kai vaikai, tai jų bet kokį atvejį reikia turėti. Nes kartais būna, nuvažiuom kur nors giliau, kaip aš sakau, į regionus, tai nebūtinai, bet degalinių ten ką nors rasi tokio, kur galėsi pavalgyti. Nu, ypač dabar dar karantinas, kai neatlaisvintas iki galo, tai dar didesnė tokia rizika. Nu, tai vanduo, užkandžiai mėgstami, būtinai turi būti. Aš tai savo ruoštų, tai vis tiek irgi dar patarsiu, aš irgi toks nelabai valgytojas, bet kažkiek važinėdamas irgi po Lietuvą pastebėjau, kad tikrai tam tikrose vietose galima rasti labai įdomių, nu, nežinau, kavinukių, restoranėlių. Mm-hmm, juos galbūt irgi reikia dar atskirai susirasti internete, pasiskaityti kažkokius atsiliepimus, kai kurie jų turi, na, kažkokius tai, nu, jų firminius patiekalus, kur visi žmonės į ten važiuoja tik tai to. Taip, taip. Tai reiškia, kad jeigu į ten nuvažiuosi, manydamas, kad viskas gerai, bet pasimsi ne tą, ką reikia, tai būsi kaip nebuvęs. Reiškia, reikia imt spurgytės, o pasiemi į kotletą. Nu, nelabai. Tai va, tai irgi turbūt, kad dėl bendro įdomumo, aš manau, kad irgi įdomus atrasti kažkokius, tai ir iš tikrųjų, kadangi atgimė kelionės, tai atgimė, manau, ir tie vietiniai nedidukai maisto gamintojai ir kai kurie tikrai į tą visą reikalą pažiūrėjo labai kūrybiškai. Tai irgi gali būti tikrai įdomu. Tikrai taip. Gerai, o jeigu taip perbėgus per tavo, na, nežinau, visas kelionės ar dalį kelionių, ir vat kalbam dabar, ten kažkas gal rytoj norės važiuoti. Taip. Kokias, išvardin, kokias, nežinau, savo mėgstamiausias ten top kažkiek, nežinau, top 5, top kiek nori. Gerai. Kur sakytum, kad nu va ten tai tikrai važiuokit, nenusivilsit, yra galbūt visada būna tokių ir vidutiniškų, nu, apie tas, kur neverta važiuoti, turbūt tai nesakysim, gal nes negaišim laiko. Tai pasakyk keletą tokių, kurios, na, sakykim, tikrai patiks visiems. Aš kadangi jau ne vienus metus keliauju, tai labai jau būtų sudėtinga, tarkim, jau taip globaliai per visą Lietuvą žiūrint ir išskirti kažkokį top 5, nes tų vietų gražių yra labai labai daug. Tai pastaruoju metu, ką aš pradėjau daryti, pasibaigus metų sezonų kelionių, aš visą laiką pasidarau to sezono, tų metų savo atradimų topą.
ten 5-6, kaip gaunasi. Tai pat pasidalinsiu savo praeitų metų vasaros sezono atradimais, kas man tada vat, iš tų visų kelionių ir ką mačiau, kas patiko ir ką labai rekomenduoju pasižiūrėti. Tai vienas iš atradimų tai buvo Auksinio Elnio dvaras, tai tokia sodyba su didelė teritorija ir labai gražiom didelėm skulptūrom metalinėm. Įspūdingiausia ten esanti tai yra auksinis briedis, nors pavadinimas yra auksinis elnės, bet vat, labai, labai tikrai gera vieta praleisti laiką, nemokamai tenais, bent kol kas, ir su šeimom, ir po vieną. Nebuvau, nežinau. Čia Žemaitijoje, prie Telšių, nelabai toli Telšių. Tai pavažiavimo yra nuo Vilniaus. Nuo Vilniaus taip, jau čia jau labiau gal tą pusę. Jeigu iš Vilniaus, tai jau ten kaip su nakvynė nuvykus pakeliauti po tą pusę. Kita vieta tai yra Kačianiškės piliakalnis, mes Švenčionių rajone. Šalia yra labai gražus, neseniai įrengtas ir pėsčiųjų takas, kuris veda link jo. Labai, labai, kaip čia pasakyti, nu, dailus toksai, kurį čia papasakot, nepapasakos, reikia geriau pamatyti. Ir aš kai jį pamačiau, tai iškart galvojau, kaip norėčiau, kad būtų, nu, šiek tiek arčiau Vilniaus, tai tikrai daug dažniau ten važiuočiau, toks sutvarkytas, labai gražiai parimęs prie ežero kranto, labai graži vieta. Kitas dalykas, tai yra žemyninės kopos. Čia buvo mūsų praeitų metų atradimas. Žemynė kopa tai yra kopa tokia kaip prie jūros, bet ne prie jūros, vidury miško. Tai yra kelios jos, yra rekomenduoju Bartkuškio ir yra dar viena didesnė kopa, bet gal jos neminėsiu, ją labai sunku pakankamai atrasti. Tai Bartkuškio kopa yra apie 30 km nuo Vilniaus, miške. Sivedus koordinatės, ten jau yra ir vieta, kur automobiliui pastatyti ir tiesiog tu nueini. O šia pušynas, daug smėlio, o jūros nėra. Tai va toks kaip ir gamtos unikalus. Čia vardinė, aš praktiškai niekur nebuvau. Tai irgi, kaip mane dažnai vadina keliautojų, tai suprantu, kad joks aš čia nekeliautojas. Gerai, dar. Tai va, dar kitas dar vienas, tai yra Šeimyniškių atodanga su konglomerato uola. Skamba taip sudėtingai, konglomeratas tai yra ledynų ir per ilgą laiką suspaustas žvyras į tokį labai įdomų darinį geologinį ir vat Utenos Berods rajone yra tokia vat vieta ir ten ta uola tikriausiai vienintelė gal tokio dydžio, nu, gal dvigubai didesnė už mane, luitai tiesiog voliojasi, jie buvo tenais iškasti ir ištraukti, nes ten karjeras toj vietoj seniau buvo ir dabar žmonės gali ten sutvarkyti irgi teritoriją, gali ateiti, pasižiūrėti, pačiupinėti, tai kadangi mes nei tų kalnų labai, nei uolų turim, tai čia va toks mažiukas gabaliukas tokio irgi gamtinio įdomaus dalyko. Nu, tai gerai, nu tai... Tai, nu, kad tikriausiai... Ir tai nebuvau, nu tai turiu aš jau tada... Nu, va, čia... tai yra planas savaitgaliu jau jo, bent jau tai, kurį nors vieną pamatyti. Iš tikrųjų, tada irgi klausytojams, kurie klauso, atsiminti sunku, ypač stovint spūstyje ir vairuojant automobilį, bet visada galima pažiūrėti Check-in Lithuania. Taip, pas mane viskas aprašyta. Ir ten bus turbūt ir fotografijos, ir čia žodžiais turbūt daugybė grožių nenupasakosi, tai dėl to galima pamatyti ir įvairiam žmonėm skirtingai, įdomu skirtingi dalykai, vieni nori lipti, bėgti, kiti kažkur važiuoti, tai vis tiek tie patarimai, jie tokie, na, sakykime, turbūt tinkami visiems, prieinami visiems, gali dalyvauti visi. Tikrai taip. Ačiū, Diana. Tai ačiū. Šiandien mūsų laidoje svečiavusi keliautoja po Lietuvą, tinklaršio Check-in Lithuania autorė Diana Gadeikytė Jakutienė. Laidą vedžiau aš, žurnalistas Vitoldas Milius. Būkite sveiki ir vairuokite saugiai. Žalia rodyklė.